1993 m. balandžio 22-ąją pirmųjų Lietuvos krepšinio lygos klubų atstovai pasirašė dokumentą, dabar vadinamą lygos gimimo liudijimu. Prabėgus 25 metams mūsų kūrybinė grupė pakalbino mažosios Lietuvos LKL signatarus, buvusį Klaipėdos Neptūno žaidėją, trenerį ir vadovą Saulių Vilką, bei buvusį Šilutės klubo vadovą ir trenerį Stepą Kairį. Pastarasis gerai žinomas dar ir dėl to, kad į Lietuvą atvežė pirmąjį lygos istorijoje legionierių. Tiesa, tikriausiai mažai kas žino, jog Stevenas Sutherlandas ne tik žaidė be jokio atlygio, bet dar ir pats buvo komandos rėmėjų. Tai buvo iš krikščioniškos šeimos atvažiavęs iš Kalifornijos vyrukas, kuris tiesiog švietė. Nepaslaptis, kad jisai atvažiavo už savo lėšas į Lietuvą. Jisai nereikalavo jokio atlyginimo. Kokia jo motyvacija? Motyvacija – pažinti pasaulį. Pažinti pasaulį, nuvažiuoti ten, kur jo nėra, skleisti galbūt net Dievo žodį. Negana to, jisai karts nuo karto nupirkdavo pietus visai komandai. Ir mes turėjom, trečiadieniais turėdavom tokį treniruotę, vadinom ją NBA, kažkodėl tai NBA. Ir žaisdavom 3-3 per visą aikštelę. Ir komanda čempionas gaudavo piniginį prizą iš jo kišenės. Tai jis ėjo į minusą. Jisai rėmėjas buvo. Jisai buvo užsienietis, žaidžiantis ir remiantis mūsų komandą. Saulius Vilkas prisimena, Neptūno pirmtakas pagal savo lygį dabartiniai komandai tikrai neprilygo. Mes akcentavom į savo jaunus krepšininkus. Mes jokių legionierių neturėjom. Vadinasi, vis tiek 17-mečiai su vyrai žaisdami, 17-mečiai, 18-mečiai, tai vis tiek jiem buvo sunku. Nu, mes kažkur viduryje, ten 5-6, va taip ir sukinėjomės. Dabar kas toliau? Pinigai. Vienas iš šitų dalykų jau turėjo mokėti algas. Jau buvo. Anksčiau tai ten žaisdavom, kaip aš pats dar žaisdavau. Tai suprantate, tai būdavo talonai visokie tenai. Dabar jau pinigai. O pagrindinis dalykas buvo santykiai su tuometiniu krepšinio federacijos prezidentu Paviloniu. Kada atsirado kinietis čia, kaip dalininkas Neptūno. Kai atsirado kinietis, jis mum siuntė legionierius nemokamai čia. Abu mažosios Lietuvos LKL signatarai prisimena, kokiose dabar jau egzotiškose salėse tiek Šilutė, tiek Neptūnas žaidė oficialias lygos rungtynes. Įsivaizduokit, tipinė mokyklos salė su balkonais. Tai į ją susigrūsdavo 1500 žiūrovų. Įvyko incidentas su teisėjais, aš buvau nepatenkintas švilpukais, buvau išprašytas iš salės. Ir man nepavyko išeiti iš jos, kadangi nebuvo galimybių, fizinių galimybių išeiti iš jos. Nes sirgaliai buvo tiek arti vienas kito, aš neįsivaizduoju, kaip jie kvėpavo. Aš tiesiog negalėjau prasimušti pro jos. Balkonas žiūrovai stojo keturiomis eilėmis, įsivaizduokit. Tai pirmą eilę mato visą aikštelę, antrą eilę mato pusę, trečią eilę mato trečdalį, o paskutinę mato tik tai priešingą užrybį. Tai priekiniai pasakodavo užpakaliniams, ten už jų stovintiems, kas vyksta aikšteliai. Ir kada jie šokinėdavo balkone po mūsų kažkokią tai, po mūsų pergalingų kažkokią tai veiksmą, tai visada man kildavo klausimas, ar tikrai statybininkai nebus apsirikę kur nors. Dulkės eidavo jau nuo balkono, eidavo žemyn. Turbūt čia šitoj salėj, Sauliau, taip nebūdavo. Būdavo čia irgi. Mes talpinom iki 1,5, visumoje 900 čia yra. Aš nesakau, kad ten žaisdamas su Šilutė, tenai kur nors. Bet jeigu atvažiuodavo Žalgiris arba Rytas, viskas, vyrai čia. O Šilutė? Ką? O Šilutė? Su Šilutė, nu, gal žiūrovai mažiau. Mes pagal bilietų pardavimą suprantame. Jei Klaipėdos Neptūnas savo geriausią istorijos tarpsnį išgyvena pastaraisiais metais, tai Šilutė šlovės metai jau seniai praeityje. Stepas Kairys prie to prisidėjo ypač aukštos klasės legionieriais, kuriuos veždavo iš Jungtinių Amerikos valstijų. Vienas tokių ir amerikietis Davidas Edwardsas. Jo 18 rezultatyvių perdavimų ir 11 perimtų kamuolių rekordų per daugiau nei 20 metų niekas nesugebėjo pagerinti. Toks buvo David Edwards tais laikais, tai buvo turbūt
Aš nežinau, aš tokio driblinguotojo, driblingo meistro ir taip ir nemačiau dar Lietuvoje po šiai dienai. Tai vaikai tenais tiesiog eini pro aikštelį ir matai, ką jie daro, kaip jie nori pamėgdžiuoti David Edwards. Epizodas buvo toksai, kad jisai atvažiavęs čia, įsivaizdavo, nu, kaip jisai, kaip Jordanas atvažiuotų į Prienus. Tai jisai vieną žaidė prieš penkis, ta prasme. Ir man teko su juo padirbėti ir vienam susirinkime aš jam pasakiau, sakau, Davidai, tu žaidi, sakau, kaip viščiukas su nukirsta galva. Tai mano asistentas buvo Daryl Blank, amerikietis, jis visas išbalo, kaip aš išdrįsau pasakyti savo lyderiui tokią frazę. Bet po šitos frazės mes sekantės rungtynės žaidėm namuose su Žalgiriu ir jisai pradėjo dalinti kamuolius ir mes nugalėjom 15 taškų Žalgirį po šito susirinkimo. Štai Klaipėdos Neptūno atstovas Saulius Vilkas, kalbėdamas apie nemaloniausius dabartinės komandos nutikimus, itin skaudžiai sureagavo į Simo Galdiko pretenzijas ex-neptuniečiams Mindaugui Girdžiūnui ir Arnui Butkevičiui, esą pastarieji iškeitė Uostamiesčio komandą į Lietuvos rytą. Brangusis mano, krepšininkė tu, vadinamasis krepšininkas, mes netokių žmonių čia esam turėję. Iš čia išvažiavę yra geri žmonės, suprantat? Bet ar būtinai čia šitą dalyką, o po to po dviejų dienų, supranti, jau vėl atsiprašo, nu. Šitaip, jisgi pats išvažiavo į Rumuniją. Taip, buvo Rumunija, Runkauskas buvo. Važiuoja čia, čiagi maišosi visi. Man atrodo, kad mumis šlubuoja tas suvokimas, kad žmogus yra laisvas. Va, ir žmogus gali laisvai spręsti, kuriem važiuoti, kada važiuoti ir kodėl važiuoti. Paskelbus nepriklausomybę ir po pirmos savo kelionės į valstijas aš supratau, tą pačią akimirką supratau, kad mes laisvi esame.